nessuna maga da più. Antonio Iulio. Ukrajinos komanda jie aikštelės 14. Susiminis Aleksi Lenin. Antonio Iulio, Budapest. Šeštasis numeris Samuel Francis prasižengė antrąjį raundą. Bulgarijos komandoje išėjo sugrįžę septintasis numeris komandos kapitonas Vladimir Petinov.
Bulgaria z komandy jej członek bliżej Zmierza. Thank you.
pirmą Ricardo Kurtą Saulį. Dešimtasis numeris pavėdė. Ivanovas prasižengė pirmąjį kartą dažą savo. Ketvirtasis numeris Kiemas Damonas prasižengė ketvirtąjį kartą visos faulų. Ukrainos komanda prasižengė keturis kartus fourteen fouls Ukrainai. Rungtynės rezultatų 79.